Balsuok! Ne, tai dar ne Seimo rinkimai. Kinfo apdovanojimai 2015. Išrink geriausią lietuvišką filmą. Balsuok kasdien kinfoapdovanojimai.lt iki sausio 31. Nugalėtojus sužinok vasario 4. Forum Cinemas Vingis. Po ceremonijos pamatyk pirmas komediją Traukinio apiplėšimas, kurį įvykdė Saulius ir Paulius. Pagrindinis apdovanojimų rėmėjas – televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Rėmėjai –